tokių moteriškų, kur vyram pinigus atiminė. Taip pat, duok visą algą, aš to padalinsiu. Nu, tokia nesąmonė. Nu, ir vyras atiduoda visą algą, toks, nu, lengvai pervažiuotas. Ir jinai nepalieka jam pinigų, tam pavyzdžiui, jeigu darbe reikia ant bonko susimesti, tai jam neduoda. Hebra, darbe susimetinėje, sako, nu, duok porą eurų. Hebra, žinokit, man žmona neduoda. Tiesiog, pizdėt, žmona jam neduoda. Tai tu pasislėp nuo algos. Tiek, kad jinai pasiėma algalapį, pažiūri visus pinigus, visus atima, skaičiuoja viską, gink dievę, kad aš... Tai tu debilas, tai tu slėp kaip nu. O tai kaip slėpti, jeigu jinai viską žino? Vienas sako, pala, tu žinai, tu daryk taip kaip. Aš, pavyzdžiui, pasakiau, kad kažkada dar, kai armijoje tarnavau, dar senai ten, kai armijoje tarnavau, nu, tipo paskandinau patranką, ten sugadinau, nu, ir dabar iš manęs išskaičiuoja kiekvieną mėnesį po 10 eurų. Ir yra, va, ant bonkos pusimestu, kai va. A, nu gerai, pabandys. Atneš algą žmonai, žmona ten skaičiuoja, stop, a kur dar 10 eurų? Žinau, karinis tas komisariatas sugavo, armija mane, nu, surado. Aš matai, nu, kai tarnavau, tai pelkiai tanką netyčia paskandinau ir dabar va, į mėnesį po 10 eurų už tą tanką išskaičiuoju. Nu tai debilas, aš tu sakau, tau, nieko normalos negalima duoti, nieko nesugebi padaryti. Taip, lėt, armijai, tankiais paskandinau, tai dar kažkokį šūdą, lėputės normaliai įsukti teklį, viską turiu aš, debilas. Taip, vieną mėnesį, antrą mėnesį, trečią mėnesį, ketvirtą, galų galėtų sako, žinai ką, tablet kariuomenė armija jau mane dabiso. Vien žodžiu taip, ateik čia, ainam aišinsimės. Plau, gal dien, ainam, lėt, sakau. Už vyro ateina komisaras. Kur tas, blėt, komisaras? Kur tas komisaras, a? Kur? Sekretorė sako, plaukit, jūs sustarot. Ar toks, blėt, jūs sustarot? Čiožiai čia. Įsivežiai komisaro kabinetą. Vien žodžiu taip. Kamera, uždegs, šūda malt, seniai tarnavo, kovojo, gyvybę buvo pasiruošęs atriduot. Jokų čia 10 eurų neskaičius. Kokį 10 eurų? Iš algos 10 eurų atskaičiuotus paskandinti tą tanką. Kokį tanką? Kokį 10 eurų? Pala, ponė, apie ką kalba? Mano vyrui iš algos kiekvieną mėnesį išskaičiuoja 10 eurų. Žiūrėkit, jūs gal laikyti į koridorių, tą vyrą turi čia? Jo, tai jūs atsiveskite, man pakalbėti reikia. Tas eina, komisaras savo. Tu ką, debilus? 10 eurų. 10 eurų. Aš savo buvau pasakęs, kad malūnus pranešiu daugiau. Ir taip po 5 eurus tikrai savo pasiimu. O tu 10. Vien žodžiu taip. Žinai kaip, sutariam gražiuoju. Aš tau parašau raštelį, kad 5 eurai į mėnesį ir, nu, žinai. Nes kai jos susitiks, nedaug dėvės sužinos, kad aš už malūnus pranešiu 5, o tu už tanką kažkokį sužiktą 10. Nu, negerai gausi. Čia, rašau raštelį, kad 5 eurai ir viskas tau. Nu, gerai. Jis išeina su to rašteliu į koridorių. Žmona sako, nu, ką sakė? Debilė, na, dar 5 eurus pridėjau.